Labą dieną, čia aš ir šiandien žaisim Roblox. Kaip matote, va, aš esu Motoštone, mano toks vardas, Robloxo, žaidžiam karo žaidimą. Prieš artėja visos raketos, ten nusiškis. Ai, nu va, aš dar turėjau pasakyti, kad būsiu naujas Minecrafteris. Ne Minecraftis, o YouTuberis. Kur yra, kur tik man rodykit kelią. Na, biškį viršų, ne gerai. Kas ten? Tai na mūsų komandas. Na, tai mūsų komandas. Pajokavą. Kapojam fire. Pa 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 pa. Jei. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Apginsiu savo draugą. Pa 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 pa. O ne. Jis. Ne. Tvaro. Puh. Sprogom. Nu va, aš nukelintintas. O čia varai, kai nori. Punkt. Kod čia jis saviškas? O ne, au šūdas, au šūdas. O fuck, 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 fuck. Reikia eiti. Reikia eiti. Plaukiam pas priešus. Palauk, kur priešim. Brrrr, oh no! Jie ten! Jei, prieš laivas.